Mūsų miestas Klaipėda, seniausias Lietuvos miestas, yra unikalus tuo, jog čia pirmąsyk pasirodė elektrinis tramvajus. Čia buvo įkurtas oro uostas, iš kurio lėktuvai keleivius gabendavo į Rygą ir Kenigsbergą. Taipogi šičia prieš Antrąjį pasaulinį karą veikė geriausia autobusų sistema, kuomet klaipėdiečiai gana lengvai galėdavo pasiekti įvairias miesto vietas, beje, už prieinamą kainą. Pagaliau ir šiandien. Klaipėdoje visuomeninio transporto sistema yra organizuota geriausia. Žinau, apie ką kalbu, nes ir pats kasdien važinėju Klaipėdos autobusais. Už kelionę atsiskaityti galima kartiniu elektroniniu bilietu. Terminuotieji ir kartiniai bilietai parduodami spaudos kioskuose ir mūsų įstaigoje. Labadiena. Labadiena. Prašau 10 elektroninių bilietų su 50% nuolaida. Taip, iš visų 9 litukai. Gero važinėjimo. Dėkui labai, viso gero. Viso gero. Nuo rugsėjo 1-osios įlipus privaloma priglausti turimą kortelę prie elektroninio komposterio. Garsinis signalas praneša, kad bilietas yra galiojantis. Tai yra paskutinis žingsnis, kuriuo sėkmingai užbaigiamas ES remiamas elektroninio bilieto projektas. Garsinis signalas rodo, kad bilietas yra nuskaitytas ir galioja. Jei garsinio signalo nėra, vairuotojas turi teisę išlaipinti keleivį. Jūs neturite bilieto?